Garbaus amžiaus Alytaus rajono gyventojas įkūręs parduotuvę nuo užpuolikų nukentėjo jau trečią kartą. Šiais įkaukėti vyrai įsiveržė į parduotuvę apie 9 valandą vakaro. Tokiu metu parduotuvės savininkas saugumo sumetimais pirkėjus įsileisdavo tik pažiūrėjęs pro durų akutę, tačiau vakar durys buvo atviros. Pro jas įsiveržė du kaukėti vyrai su peiliu rankose. Ir šoko ant manęs, mane abudu grieb gult, aš tam gulsiu, žinai, šitai dar aš. Kapstumė jie, o ten tamsu, ir jie mane ten taip per lovas. Ir šitas greitai atliekė čia, tik su barškiai bonkos, ir į tas dar čia, aš jam greibiau numaut kepurę, tą maskę. Bet greibiai su tuo peiliu, jis vieną ranką neišlaiko, su tuo peiliu matojasi, tai aš dar net incipiau, va čia kažkur buvo kruvina, nežinau, jo. Ir galvoju, traukį per kūną, sakau, nes supranti, su juo čia galinėsiu, tai žinai, tas peilis laksto čia prie burnos, tai susipjausiu veidą, Užpuolikai iš kasos pagrobė 100 litų, 6 butelius degtinės ir pabėgo. Tačiau tuo metu į parduotuvę atvyko pirkėjai. Prasidėjo gaudynės. Apie apiplėšimą pranešta policijai. 3 ekipažai bandė sulaikyti kaukėtų vyrų kompaniją. Tačiau tai padaryti nepavyko. 74 metų parduotuvės savininkas nuo užpuolikų nukentėjo jau trečią kartą. Prieš kelis metus vyras buvo apiplėštas ir žiauriai sumuštas. Kūriau čia pirmą. Vėl nežinau, kiek kartų. Tai čia menkininkas, tai čia man vaikai. Čia man nedidelių nuostolių padarė labai palyginti. O tada, kai buvo užmuštas, tada tai buvo užmuštas. Jie taip ir darė, kad užmuštas, bet jie dingo. Ir po šiai dienai jau nėra. Nė vieno iš nusikaltimų įvykdytų Butrimiškių kaimo parduotuvėje policijai išaiškinti nepavyko.